Buvau iš tikrųjų besidomintis studentas ir komunikaciją pasirinkęs, net nesuprasdamas, kodėl pasirinkau. Ir sakiau, niekada gyvenime nestudijuosiu bakalauro studijose, kuriuose yra dalykų anglų kalba, kur yra aukštosios matematikos ir kur yra aukštoji lietuvių kalba. Tai iš esmės turėjau viską ir dar daugiau. O šiai dienai tai esu studentas nelankantis paskaitų, tikrai tai pripažinsiu, bet turintis galimybę pasisemti žinių ir tuo pačiu būti LNK, bet nebūti paskaitose, bet vis tiek nepraleisti tų žinių. Tai toksai dar besimokantis ir visiškai multitaskinantis. Man kalėdos visų pirma yra žmonės. Ir tas laikas, kur atsiveria ne tik širdis, bet ir žmonių piniginės. Bet aš visą laiką per kalėdas galvoju, kad galbūt kartais nereikėtų dovanoti vieni kitiem nereikalingų smulkmenų ar dalykų, o padovanoti kitiems džiaugsmą. Ir aš netgi ir palinkėčiau, kad tos kalėdos ir su tom atsiveriančiam piniginiam būtų visais metais kalėdos, kad mes prisidėtume prie kitų žmonių istorijų, nepabijotume pasavanoriauti arba padėti kitiems.